einam į žygį Vagnę su takučiu, atvažiavom čia prie tokios Alionių pelkės, ieškosim gyvūnų. Vagnė jau lenda grybų ieškoti. Pažiūrėsim, gal kažkas auga, kol kas tai tik šiukšlės. Radom kažkokią apleistą sodybą. Visai įdomu. Čia panašu, kad pirtelė buvo. Įdomiai vietai. Tako va taip pačiakins, kas čia sekik. Dabar tiesiog šiukšlynas. Kažkada žmonės čia laiką leido. Radom dar tokių ežeriuką. Čia matosi va bebrų urvai. Agne, va tako paersins. Kas ten tako? Kuo toliau, to įdomiau. Einam va. Dar kažkokias sodybas. Čia panašu į ūkinį pastatą. Čia va dar namas. Visada va tokias vietas labai atsargiai žiūrėti. Gali būti koks šulinys ar dar kažkas tai. Nu vidai tuštoka. Kažkas čia gyveno kažkada tai. Šiukšlynas, neįsi vidų ten. Stogas gali įgriūti, dar kažkas pilna daiktų. Turbūt kokie senukai gyveno, mirė ir apleista. Sustojame įpylėm tako vandenuko atsigerti. Sakyk, labai skanus, šviežias. Tako? Ar skanus buvo? Ir žiauriai daug šernų va čia prie knysta. Prie knysta, privaikščiota. Išėjom iš miškų. Tai tokios savybos, einam per laukus dabar. Bičių, medaus šitie. Tako stebi ten tolumai mašinas važiuojančias ir kažką galvoja, kas ten, tipo, susitempęs. Čia rykla va čia. Druskos tai yra. Galima jį pažiūrėti. Yra va agurkų, grūdų yra, yra maisto, ir druskos, ir kamera yra, jo. Ta, ką sugalvoju išsimaudyti. Reik praeiti kažkaip šitą upelį, nešiu ką daryti. Ta kutis tai ten čia lenda. Va, jis savo atsigeras. Nu va, pasisekė, kažkoks betonas yra. Bet iki betono vanduo. Panašu, kad. Toks maršrutas. Čia tik šitą va įveikiam. Čia toliau braunamės. Standartiškai, žodžiu. Ta, kad tai visas patenkintas. Svarbiausia, kitoj pusėje ten idealus praėjimas. M.M. įradom tos kukurbėžiai, kokie ten. Va tokie dideli. Čia va dar. Va kokie dydžiai. Ir jų čia daug. Statom tiltą. Da, antro nieko nebus. Va, antras pagalys yra. Dabar iš viso čia saugiai.
Einam. Pastatėm tiltą. Va, net tako vaikšto tiltų. Šaunuolis. Ir nai praėjom 20 metrų. Gal ten palei kraštą kažkaip bus praėjimas. Prisėmėjai? Maršrutas tik gerin. Brendam. Sako, tik vos matosi čia, bet bent jau sąlyginai sausa. Bet jau va miškas matosi. Jau turbūt išėjom beveik. Jo, dabar savęs, jeigu dar vėl toks būtų. Nu, tai tilta greitai. Va, ėjom. Ir Agnė dar baravyką rado. Toks biškį. Sveikas. Sveikas? Aha. Nu, faina. Ieškam dar. Toks finalinis iš tų šabakštynų išlindimas. Į kelią ir va mašina mūsų. Nu, viskas, žygis baigtas. 11 km praėjom. Dar va kavos pasidarysim. Ir važiuojam. Va, takutės čilina. Ir Agnė.